Eteryje DRT žinios. Pastarosiomis dienomis visose Lietuvos kapinėse ant mirusiųjų kapų plazda žvakių liepsnelės. Praėjusį savaitgalį ir pirmosiomis šios savaitės dienomis lankėme mums brangių žmonių kapus, prisiminėme amžinybėn išėjusius artimuosius, draugus ir pažįstamus, jų kapus puošėme gėlėmis, uždegėme žvakutes ir meldėmės už jų vėlės. Na, o šiandien vėlinių visų mirusiųjų atminimo dieną Druskininkų savivaldybės vadovai ir kiti mūsų miesto įstaigų atstovai aplankė kurorto istorijoje svarbų pėdsaką palikusių žmonių kapus. Šiandien Druskininkų savivaldybės vadovai suringė gėlių padėjimo ceremoniją ant Anapilinį išėjusių kurorto kultūrai nusipelniusių žmonių kapų. Savivaldybės mero pavaduotoja Kristina Miškinienė, kitų įstaigų vadovai bei kurorto atstovai aplankė Druskininkų istorijoje svarbų pėdsaką palikusių asmenų amžinojo poilsio vietas. Simbolinės žvakutės uždegimas ant įžymių Druskininkuose palaidotų žmonių, ant garbės piliečių, ant Čiurlionio tėvų, ant Karolio Dineikos kapo. Yra šventa pareiga mums ir aš tikiuosi, kad ta tradicija, jau kuri gyvoja virš 10 metų, ji bus tiesiama. Ir tikrai mes labai džiaugiamės, kad Čiurlionio tėvų kapą matosi, aplankė labai daug žmonių, nes daug žvakučių ir gėlyčių pasodinta. Tai yra mūsų bendra istorija ir mes turime ją puoselėti, turime tas tradicijas tęsti. Visi mes gyvename, kada nors mirsime ir yra mūsų valstybėje ta vėlinių tradicija tiesiog aplankyti artimųjų žmonių kapus. O šių kapų dažniausiai jau niekas neaplanko, lankome mes. Gėlių puokštės padėtos ir žvakelės uždegtos ant amžinybėn išėjusių gydytojų Karolio Dineikos, Jano Pileckio, poeto Jono Čečiotos, Mikalojus Konstantino Čiurlionio tėvų bei sesers Jedvygos, Druskininkų garbės piliečių Petro Viščinio ir Antano Dambrausko kapų. Šiandien aplankytas nukankintų partizanų memorialas ir senosios žydų kapinės, kuriuose taip pat padėtos gėlių puokštės ir uždegtos žvakės.